Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė, ar turėsiu pinigų. Užgalvokite laikotarpį, per kurį laikotarpį galvojate, kaip bus ten jums su pinigais. Video bus aktualus tada, kai jūs jį suradote, atsidarėte ir žiūrite, nesvarbu, kada jis patalpintas mano YouTube kanale Taro Akys. Kortas šiandieną imu Ana K. Tarot, taip jos ir vadinasi. Kodėl aš jas imu retai? Tuoj paaiškinsiu, kodėl. Ogi todėl dar žiūriu, žinot, neatsimenu gamintojo, todėl žiūriu. Odi man ant spirit ir nerandu, kas gamintojas. Levelin, man atrodo. Aha, taip. Levelin. Gamintojas Levelin. Tai, man atrodo, ir dar turiu tokias kortas, kurias įmūrė. Tai vien todėl, kad negaliu pakęsti tokios kortų dėžutės, kaip gamina Levelin. Jinai yra niekam tikusi pirmiausia. Jinai yra plona. Po to jinai yra didelė, nepatogi. Po to toje dėžutėje dar yra, gal kam nors ir naudinga tokia gan stora knyga. Čia vienoj pusėj, čia va tokie visokie įdėti. Žinote, aš nemėgstu tokių detalių, kurios yra mano požiūriu nereikalingos. Dabar žiūrėkite, maišelį įdėjau kortas, nes jeigu kortas va taip laikyti, jas uždaryti, apversti ar dar kažkaip, žiūrėkit, kur kortos visur pabėga, ten į tą dėžutę, žodžiu, betvarkė. Didžiausia betvarkė su tokiom dėžutėm. Iš pradžių galvojau iš visas dėžutės tokias išmest lauką. Po to galvoju, gal ir negeras sprendimas, nes dėžutės vis tiek originalios, to gamintojo. Tai šiaip tai palikau, padėjau į lentyną ir todėl labai retai įmu, kol aš šiai viską iškrapštau iš tų dėžučių. Tai suprantat, kaip kantrybės išbandymas. Pačios kortos labai gražios, labai fantastiškos. Pačios kortos formatas toks įdomus, platesnis. Vaizdavimas malonus, tradicinis, gražus. Ne visos kortos atitinka tradicinį Rider Vaitą, bet artimos. Bet to aš gan mėgstu juodais rėmais kortas. Tai šiandieną šiaip taip iki jų atėjau ir žinot, kokį kortų skaitimą žiūrėsiu, dar kartą sakau. Apie pinigus. Retai žiūriu apie pinigus, bet kaip bebūtų, aš manau, kad daugumai šito tema yra aktuali, pinigai visiems svarbus, kad ir kaip kas nors norėtų įrodyti man, kad pinigai nėra svarbiausia. Tai, žinot, gal jie ir nėra svarbiau už šeimą ir sveikatą, tačiau bent jau trečioj vietoj jie pilnai gali būti mūsų gyvenimuose ir netgi aukščiau už meilę ir netgi kai kam aukščiau už draugus ir už daugą. Taip, kad kiekvieno prioritetai yra skirtingi. Kiti sakys, gal jauni žmonės meilė svarbiau už pinigus. Aš jau tokio amžiaus, kad aš sakyčiau meilė. Tai tikrai nėra nei pirmoj, nei trečioj, nei penktoj vietoj yra gyvenime. Dar kitų dalykų ir kitų spalvų, kurias galima atrasti. Taip kad nei vieno, nei teisiu, nei giriu, nei noriu pastumti nuomonę į kurią nors pusę. Tiesiog šiandien apie pinigus ir jų reikšmingumą. Beje, mūsų požiūris taip pat į pinigų reikšmingumą su amžiumi, su tam tikrais gyvenimo potyriais gali skirtis. Žiūrime, kiek kortos pasiūlys variantų. Nei kiek jos variantų nesiūlo, jos išmetė taurių karalių ir sako, kad čia dauguma žiūrintiesiems vis dėlto meilė labai svarbu. Taurių karalius tai yra apie meilę. Bet kaip bebūtų, na tada sakykime, kad pusiausvyra, tegu bus jūsų gyvenime ir meilės ir pinigų užtektinai. Tada galbūt bus visi laimingi ir patenkinti.
Kadangi variantų kortos nesako, tai aš paimsiu 6 variantus ir pažiūrėsime, kaip čia su tais pinigais jums bus. Pirmas variantas, antras, trečias, ketvirtas, penktas ir šeštas. Dar po kortą. Na štai, po 2 kortas ir jeigu dar reikės, imsime kortų papildomai. Variantą užgalvokite, jeigu laiko reikia intuityviai susikaupti, kuris variantas jūsų, spauskit pauzę. O aš jau pradėsiu nuo pirmojo varianto. Kaip ten jums su pinigais per tą laikotarpį bus? Jums reikės ginti savo finansus, ginti savo finansinę nepriklausomybę. Žiūrėkite, jūs rizikuojate pakartoti kažkokias tai klaidas, tačiau nebepakartosite. Jeigu kada nors neteisingai, kvailai, per apsirikimą išleidote pinigus arba buvo išvilioti iš jūsų pinigai kažkaip tai, tai jums gresia, kad žmonės panašus į jūsų gyvenimą veršis, kad iš jūsų vėlgi gauti kažkokios materialinės naudos. Bet jūs nebeatiduosite, nebeskolinsite, nebeiklimsite ir nebepadarysite tos klaidos, kurią esate kažkada padarę. Nes korta tai rodo, kad dėl finansinių sunkumų esate ne kartą gavęs gumbą į kaktą, ne kartą esat apsirikęs ir ne kartą esat pasigailėjęs dėl savo kažkokių tai finansinių sandėrių ir sprendimų. Dabar kortos čia nėra nei viena finansinė, tačiau jos rodo savo turto, finansų ir galimybių gynybą. Ir tai bus sėkmingai, nes vat šita korta rodo, kad jūs atsilaikysite ir jūs nieko savo neprarasite. Tai su tuo ir sveikinu. Jums, norint turėti finansų, reiks apginti tai, ką turite, arba ginti ar tai savo darbo vietą, ar įsitikinimus, ar kažkokias teisės savo. Nu, maža ką, kokioj situacijoj jūs šiandien esate. Gal vieni teismuose esate. Kiti ten su kokiu darbdaviu ginčijatės, kiti ten su kolegom, pavyzdžiui, konkuruojate ir taip toliau. Taigi, žinia gera pirmam variantui, kad finansai išliks ir niekas jų nuo jūsų bent jau niekaip nepaims ir jų nesumažins. Toks pirmas variantas. Žiūrim antrąjį variantą. Kaip bus su finansais? Žinot, finansiniai pasikeitimai, jūs būsite tam nepasirengę. Nepasirengę, transformuosis jūsų finansai, jūsų finansiniai kanalai transformuosis. Iš kur pas jūs atėjo pinigai, iš ten nebeateis. Iš kažkur kitur pradės ateiti pinigai. Ten, kur nutekėjo pinigai, galbūt irgi turėsite kažkaip, žodžiu, kitaip pradės vaikščyti pinigai. Jeigu jūs ten gavote, na nežinau, atlyginimą, gal po to pradėsite iš verslo gauti. Jeigu jūs gavote iš verslo, gal pradėsite kokius, nežinau, išmokas, alimentus kažką gauti. Jeigu jūs ten iš vienų įstaigų gavote pinigus, gal dabar iš kokios ir darbo biržos kai kas gausite. Žodžiu, kiti gal už vaikus gausite, kiti kokią pašalpą gausite, kiti lygos išmoką. Nežinau, bet kažkaip tai keisis jūsų finansiniai, vat, finansų paskirstimai, resursai skirsis. Gal imsit, pavyzdžiui, paskolą ir bankui reiks mokėti. O gal priešingai, baigsis banko mokėjimas ir kažkas. O gal jūs ten turtą dalinsitės ir vėlgi kitaip po to jau gyvensite ir finansai bus kitokie. Žodžiu, mirties korta. Taip, kaip buvo su finansais, nebebus, viskas pasikeis. Bet jūs tam dar nesat pasiruošę ir nesat suplanavę, ką daryti ir kaip daryti. Iš kur tie pagrindiniai jūsų resursai eis, iš kur jie pareis ir taip toliau. Žodžiu, laukite permainų antras variantas. Viskas bus nebe taip. Trečias variantas, ką rodo kortos. Žinot,
kažkas gudraus. Ar tai gudraus vyrukas kažkoks, ar tai gudrausite jūs per vyruką. Vienas moteris čia kortas rodo, kad jūs labai būsite gudrios ir iš vyruko gausite pagalbą, paramą ir finansą. Tai gali būti jūsų vyras, draugas, mylimasis, meilužis ir taip toliau. O gal ten koks nors romanas su vadovu, nu, nežinau, variantų irgi daugiai, bendras kortų skaitimas, ar ne? Bet čia yra tokia truputėlį niekšybė, gudravimas. Bet gal ir gerai, šitą kortą duoda vis tiek laimėjimą. Gal jūs iš vis mesite darbą ir sakysit, pagaliau, mielasis, noriu pailsėti, tu mane dabar išlaikyk. Nu, irgi geras pasirinkimas. Finansai gali ateiti iš vyruko ir per vyruką. Gali tai būti jūsų giminaitis, tėvas, kažkoks vadovas, darbdavys, daug kas čia vėl variantai įvairūs. Vyriškis gali konkrečiai prie stichijos būti pririštas, žemės stichijos arba gimęs žiemą gali būti. Toliau. Žiūrėkit, svarbiausia, moterytės, saugokitės priešingo varianto, kad vyrukas jūsų gyvenime gali, ar tai naujas pasirodyti, ar tai esamas jūsų draugas, gali iš jūsų tuos resursus siurbti, nes čia tokia yra irgi niekšiška gudruolio korta. Tai kažkas tai negražiai elgsis, arba jūs, nu, savotiškai, ne visiškai sąžiningai gal elgsitės ir norėsite iš vyruko kažkokios paramos, pinigų pagalbos. Arba vyrukas gali iš jūsų norėti atsargiai, merginos moteris, kurios ten ieško naujų pažinčių, gali koks prisisirkt prie jūsų alfonsėlis ir ten tos jūsų sukauptus resursus mažinti, tai nepasidarykite taip. Kas čia dar gali būti, neskolinkit geriausia, va tokia čia situacija, kad geriau neskolinkit, galit neatgauti. Šitaip sukčių saugokitės. Ir iš viso, aš visada sakau, neduokit, neskolinkit vyram iš vis pinigų. Jeigu vyras iš jūsų prašo pinigų, net jeigu tai jūsų sutoktinis, tai yra labai įtartina. Taip neturi būti. Taip iš vis neturi būti. Vyras niekada neprie jokių aplinkybių neturi prašinėti iš moters pinigų. Viskas. Baigta taškas, toks trečias variantas, įspėjimus pasakiau, o jūs jau darykit kaip išmanot. Juk jūs galit gyventi savo gyvenimą kaip norit ir kortų patarimų neklausyti, bet jeigu paklausysit, niekada neapsiriksit. Žiūrime toliau antrą eilę ir ketvirtą variantą. Kokie bus jūsų pinigai, rodo prisikėlimas. Jeigu jūs nuo kažko tai atsiribosite ir išmintingą sprendimą padarysite, jūs pagaliau prisikelsite naujiems žygiams, naujoms idėjoms ir apskritai žinot, ką naujai filosofijai apie pinigus. Plius čia yra teisminė korta. Jeigu jūs dalyvaujate kokiose nors turto dalybose, finansų, ten gavime, paveldėjimuose, pirkimuose, pardavimuose, teisminiuose, ten procesuose, ten per notarus advokatus einate, tai žinote, pirmiausia, reikės laiko. Per tą laikotarpį pinigai gali dar nepareiti, dar turės būti priimti įvairiausi sprendimai ir visokiausi auditai ir dokumentai, pareiškimai ir įstaigos į tai įsikiš. Kitas dalykas rodo vis dėlto prisikėlimas, judgment, tai yra prisikėlimas. Kortos žada, kad jūs finansuose prisikelsite, atsinaujinsite. Finansai jūsų atsinaujins, resursai atsinaujins, idėjos atsinaujins. Tai gali taip pat būti per vyresnį žmogų, nes kartais šitą kortą rodo vyresnius žmonės. Gal padės mama, tėvai, seneliai, dar kažkas va tokio. O gal iš jų gausite kažkokį, tai pereis pinigai, palikimai, dar kažkas. Šiaip abi kortos nėra konkrečiai nurodančios finansinius, resursinius kažkokius šaltinius, tačiau jos nurodo situaciją, kokia bus finansuose ir dėl ko finansai gali sustoti arba iš kur jie gali ateiti. Tai va, sakau, jie gali po ilgesnio laiko pasirodyti, jie gali per dokumentus, įstatymus, teisminius procesus būti kažkaip dėliojami ir jie gali būti per vyresnių žmonės arba per ilgesnį laiką, sakau. Va toks ketvirtas variantas irgi nėra jisai grėsmingas, bet jisai žada permainą, žada jūsų prisikėlimą. Penktas variantas, kokiai bus jūsų pinigai. Žinote, super duper bus jūsų pinigai. Turėsite pinigų daug,
Kas jums juos duos, aš nežinau, ar tai jūs būsite va toks gražuoliukas, šaunuoliukas, gražuolytė, šaunuolytė, kuri kažką ar laimės, nežinau, aukso puodą gal laimėsit, o gal kažkokį turtingą vyruką sutiksite, kuris apipils jūs dovano, o gal jūs projektą kažkokį laimėsit, gal pasiseks gerą darbą gauti, geras nuolaidas, puikias palūkanas, dar kažką. Žodžiu, būsite laimėtojai ir pagal velnio kortą klausimai visi, kurie susijęs su finansais, yra neblogai. Tik tiek, kad čia dar gali kortos nurodyti, kad kažkas gali jums pasiūlyti ne pagal įstatymus kažkokį darbą, kažkokį reikalą, kaip užsidirbti pinigų nešvariais būdais, kažkokią slaptą buhalteriją turėsite, kažkokius mokesčius nuslėpsite, galbūt ir dėl to pinigų pas jūs gali padaugėti. Be to galite užsidirbti iš žmonių silpnybių. Iš žmonių silpnybių. Nu, kažkas pardavinėja alkoholį, tabaką, lošimai, sakykime, kūno geismai ir taip toliau. O visi tie dalykai, kur žmonės negali atsilaikyti, yra gundomi ir jie tenai išleidžia pinigus. Tai vieni ten pinigus išleidžia, o kiti tose srityse pinigus užsidirba. Plius dar čia yra toks dalykas, kad čia yra, žinot, toks kaip spektaklis. Jeigu jūs padarysite gerą reklamą, gerą spektaklį, žmonės gali norėti iš jūsų kažką imti, pirkti, duoti jums pinigus ir taip jūs galite užsidirbti. Tokį šou daryti. O gal tai koks nors, na, pavyzdžiui, nežinau, TikTok gerą temą pagausite ir surinksite daug ten tų laikų ir užsidirbsite, pavyzdžiui, taip. Ir paskutinis variantas, šeštasis, kokie bus jūsų pinigai. Žinot, tokios kontrastingos kortos ir tiek daug variantų, kad čia gali būti nuo nulio iki labai daug pinigų. Nes krenta kvailio korta, nulinė korta, kaip žinot, nulinė korta tai nulis pinigų, tuščios kišenės, bet džiaugiuosi gyvenimu. Ir imperatorius. Imperatorius tai yra valdžia mano rankose ir žinoma pinigai tuo pačiu irgi mano rankose. Galbūt kortos sako, kokią poziciją pasirinksite gyvenimišką, taip ir su pinigais jums bus. Norite linksmai gyventi, pinigų neturėsite, linksmai lengvai gyventi, po pasaulį keliauti, šipsuotis, džiaugtis, bet kiaurom kišenėm galima sakyti. Norite neturėti laiko, kada nusišipsuoti, saulės ten, kaip sakyt, be dirbant, be kažką kuriant, darant, nematyti, tačiau pinigų turėsite. Tai va tokį paradoksalų momentą rodo šeštam variantui kortos. Ką jūs rinksitės? Tai va, matot, kaip paradoksalu. Norėtųsi, aišku, linksmai gyventi ir daug pinigų turėti, tačiau taip nebus. Arba linksmai gyvenat be pinigų, arba sunkiai dirbat ir neturit kada linksmai gyventi, bet turit užsidirbat pinigų. Tai rinkitės variantą, kaip čia jums dabar daryti. Ar žiūrėti kortų patarimą, kaip jums daryti. Gal išimkime dar vieną kortą, pažiūrėsime, ar kortos čia turi dar kokią nors testinę mintį mums. Ar taip korta vis tiek rodo judėjimą? Ar jūs judėsite su nuotaika nerūpestingai, ar jūs judėsite rimtiems darbams, vis tiek judėti reikės. Ir vėl korta konkretumo neduoda, apsisprendimo jinai neduoda. Bet kokiu atveju korta sako, kaip pasirinksit, taip turėsit. Gerai, jeigu jūs pasirinksite nerūpestingą gyvenimą, ką jūs iš to gausite? Rodo konfliktiškų situacijų. Jeigu jūs pasirinksite griežtesnį gyvenimą stipriai dirbti, na, jūs žvejosite, matot, monetų pažas žvejoja pinigėlį, žuvelę, iš tikrųjų, jis žvejoja pinigėlį. Tai dar kartą kortos patvirtina. Pastangų nedėsite, kvailystės darysite, pinigų neturėsite. Ir tada pyksite ant viso pasaulio, kodėl kiti turi, o aš neturiu. O neturite todėl, kad pastangų nededate.
O jeigu mokysitės, ieškosite, susikaupę dirbsite ir vis dėlto pramogas atidėsite į šoną, pinigų susimedžiosite. Taigi, kaip dėčiau taip kortas, šeštas variantas, likimas, pasirinkimas jūsų rankose. Dirbti ar ilsėtis, turėti pinigų ar ne. Taigi, linkiu šeštam variantui gero ir teisingo pasirinkimo. Baigdama apkabinu, būkit sotus ir laimingi, turėkite tiek pinigų, kiek užtenka, kad jūs jaustumėtės laimingi. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.